Nu, papa. Sveiki, su jumis Andrius Pauliukevičius. Artėjant vasaros pabaigai, nelaimiai dar nepabaiga, bet artėjant rugpjūčio mėnesiui, artėjant rugsėjo mėnesiui, kada prasideda vestuvių sezonas, aš gaunu vis daugiau laiškų, kuriuose žmonės manęs klausia ir prašo patarimo, kaip per trumpą laiką numesti daugiau svorio, nes nori jie įtilti arba į vestuvių kostiumą, arba į vestuvių suknelę, arba į vestuvinę nuotrauką, kad veidis tilptų. Ir aš visada sakau, kad ne, tai nėra gera idėja. Nėra idėja stengtis numesti daug svorio per trumpą laiką ir aš noriu paaiškinti, kodėl. Jūs patys arba pačios greičiausiai esate girdėję istoriją arba patyrę istorijų, kai žmogus daug svorio numeta per trumpą laiką, tada tas numestas svoris sugrįžta ir galiausiai dar šiek tiek daugiau priauga. Kodėl taip yra? Taip yra dėl to, kad jums sukūrus didelį kalorijų deficitą, tai yra tam, kad numestumėte svorį, reikalingas kalorijų deficitas. Tam, kad per trumpą laiką numestumėte daug svorio, reikalingas didelis kalorijų deficitas, tai yra suvalgyti daug mažiau kalorijų, negu jūs per dieną sudeginate, tada organizmas yra priversas mažinti savo svorį, mažinti savo apimtis. Esant tam dideliam kalorijų deficitui, organizmas ima deginti ne tik riebalus, bet ir raumenis. Kas atsitinka, kai jūs prarandate raumenis? Na, sakykime, paimkime paprastą pavyzdį. Maždaug 75 kg mergina arba moteris, turinti didesnį riebalų sluoksnį, vis dar sveika, neišeinanti iš normos ribų, kas yra, ta norma yra 15-30% nuo bendros kūno masės, nuo moteriai daugiau, nes moteris turi funkciją pastoti, išnešioti kūdikį ir jį pagimdyti, tai natūraliai jinai turi daugiau riebalų. Tarkim, jinai turi apie 30% riebalų, tai reiškia, kad jinai turi tokiu atveju apie 54 kg liesos kūno masės, į kurią įeina raumenys, kaulai, vidaus organai. Raumenys taip pat. Kadangi, jeigu, sakykime, jinai laikydamasi griežtos dietos praranda 1 kg raumenų, o 1 kg raumenų per valandą sudegina 3 kilokalorijos, per parą 72, per mėnesį 2160. Reiškia, kad jinai praradusi kilogramą raumenų, tada per mėnesį jau sudegina mažiau kilokalorijų. Sakykime, tos griežtos dietos, kurios žmonės laikosi tam, kad tilptų į vestuvių kostiumą, į vestuvių suknelę, į vestuvinę nuotrauką, ją laikytis amžinai negali, nes nėra per griežtai ir galiausiai reikia grįžti prie prieš tai buvusių valgymo modelių. Dabar jeigu, sakykime, mergina valgė 1800 kilokalorijų, aš šitą skaičių sakau tiesiog žiūrėdamas į lubas. Jinai numetė kažkiek svorio tam, kad įtilptų į suknelę, po to grįžo prie to 1800 kilokalorijų, valgo tiek pat kalorijų, kiek jinai valgydavo anksčiau ir išlaikydavo tą svorį. Dabar, kada jinai turi mažiau raumenų, 1 kilogramų mažiau raumenų, tada jinai per mėnesį sudegina maždaug 2200 suapvalinus kilokalorijų mažiau. 2200 kilokalorijų tai maždaug yra 300 gramų riebalų. Tai reiškia, jeigu jinai numetė 1 kilogramą raumenų, maitindamėsi taip pat, tada per pirmą mėnesį jinai jau prieaugs 300 gramų riebalų. Jeigu jinai numetė 2 kilogramus raumenų, jinai dar per pirmą mėnesį maždaug prieaugs 600 gramų riebalų. Jeigu numetė daugiau kilogramų raumenų laikydamasi, tos labai griežtos dietos tada reiškia ir tas prieaugis riebalinės masės, grįžus prie prieš tai buvusio mitybos modelio, bus dar didesnis. Tai čia yra tokiu atveju, jeigu tiesiog grįžtama prie prieš tai buvusio mitybos modelio. Jeigu po tos griežtos dietos, kurios pagalba jūs pasirinkite savo arba draugų vestuvėms, jūs ne tik grįžtate prie prieš tai buvusių valgymo modelių, prieš tai buvusio mitybos modelio, bet ir tada dar kurį laiką keletą savaičių pavalgote gerokai daugiau, nes yra alkis, yra emocinis alkis ir norisi dabar valgyti visko, ko prieš tai nevalgėte, nuo ko save ribojate arba sulaikėte ar panašiai, tada tas riebalų prieaugis bus dar didesnis. Štai kodėl jūs patys esate savo gyvenimuose tuo įstikinę, kad greita dieta, kai numetama daug per trumpą laiką, kalbant apie ilgalaikę perspektyvą, neveikia. Kokia būtų išeitis? Išeitis yra formulė 1% kūno masės per savaitę. Taigi, jeigu mergina sveria 75 kg, tas 1% būtų 750 g per savaitę. Tai niekada nebus kaip vaistinėje toks tikslumas, bet sakykime, su tam tikra paklaida, tai būtų 500 g per savaitę. Jeigu krenta daugiau, tada vyksta tas scenarius, apie kurį aš kalbėjau, jūs deginate raumenis, kas ilgainiui lėtina medžiagų apykaitą, nes raumenys degina
daugiau kalorijų negu riebalai dega ir tada galiausia organizmas pradeda kaupti daugiau riebalų. Tikiuosi, šitas dalykas atves jūs į protą, jūs tokių labai drastiškų dietų nesimsite, nesilaikysite, vis dar pasirengsite vestuvėms, vestuvės įvyks, jūs laimingai gyvensite arba jūsų draugai laimingai gyvens. Ačiū, kad žiūrėjote.